Labas rytas, mėlyjeji. Na ką, mes turime leduką jau ant ežero, ant savo ežero, prie mano namų. Ir štai ką aš užmačiau. Ledukas yra toks apie 2 cm, kad tu su valtim jau negali plaukti. Ir piškomaitį negali. O štai va ten, tai pabandysiu pritraukti. Blemba, neina pritraukti, gal susifokusuos. Bet čia gal eina matyti, va štai va, matote, stovi mano būrinis laivelis. Ar jis atitrūko nuo inkaro, ar jį kažkas tai nupjovė, lyną nuo inkaro, žodžio, aš nežinau. Tačiau ten stovi mano būrinukas ir jisai skęsta. Ir reiškia, dabar man reikės kažką tai sugalvoti, ištraukti tą būrinį, išgelbėti. Na, žodžiu, o esmė yra kame? Esmė yra tame, kad čia yra Natur rezervat. Čia yra rezervatas ir šitame ežere negalima plaukti su būriniu, su motoriniu laivu. Taigi, aš kažin, ar aš su irklais galėsiu sudaužyti šitą leduką. Elektrinis variklis taip pat neužmes valties ant ledo. Taigi nežinau, ką daryti, bet bandysim gelbėti šitą laivioką. Šiąnakt nauji metai, kaip ir reikėtų džiaugtis. Ale nėra kuo, todėl kad gelbent vieną laivelį turėsime pasakyti viso gero iki kito sezono šitam laivelį, su kuriuo aš plaukiau. Ir dar atrodo būtų galima plaukti, todėl kad tik tai šiąnakt pradės spausti minusas ir čia didžiosiuose plotuose, kaip matote, dar ledo nėra. Ir aš galbūt dar turėčiau 2-3 dienelės su didelė rizika išplaukti ten į salas ir galbūt sugrįžti. Bet tam, kad išgelbėti aną laivą, aš privalėjau nuimti nuo šito variklį ir dabar uždėti ant valties ir gelbėti aną laivą. Na ir tą progą dabar viską išsėmiau šito laivo ir tiesiog jį užkonservavau. Dar rytoj atvažiuosiu, nusimsiu šitą gumešką. Na ir šitas laivas neužilgo užšals ir stovės čia iki pavasario. Na ką, liūdna, bet niekur nuo to nepabėgsi. Toks yra gyvenimas. Štai visi laivai jau miega, tik mano vienas albiniukas nemiegojo. Taigi išsėmėm visus reikalus, išsėmiau miegmaišius, išsėmiau vebas, išsėmiau variklį, viską išsėmiau. Ir liūdna, va tai, štai ką aš jums pasakysiu. Bet nuotykiai tęsiasi, bet kokia tai. Taigi, skęstančios jachtos gelbimo ypatumai. Plaukimas nuokalne. Blemba, nuokalne tai labai gerai. Dabar Aistė čia sės ir tiesiai į ežerą šoks. Įdomu, per tos vartelius pataikys ar ne. Na gerai, sės, dabar aš tave pastumsiu. Tai va, nuo kalno, man atrodo, čia mes gerai paeisim. Įdomu, kaip užlipsime prieš kalną. Štai kaip keliaujame link ežero. Ežeras visai netoli, bet kalnas tai status. Op, laukiam tęsinio. Na ką, blyn. Ir tupim. Ledas jau per storas, gal kokie 3,5 cm, bet jau šita valtis yra per liauna. O reikėjo daplaukti mums štai iki čia. Na, čia koks nepilnas kilometras, jo, bet jau per pavojinga. Tiesiog va čia va, tai net tiesiog viską kilnoja. Variklis veža, užtenka, bet jau pavojinga. Todėl, kad jeigu prakiurtų, pramuštume mes čia vidury kažkur tai ir pizdės. O dėl ko yra pavojinga šitas ledas? Todėl, kad, mat kaip ir sakiau, tu ant jo neužlipsi. Jeigu valtis prakiurs, ten kažkur vidury, viskas yra smertis. Todėl, kad užlipti tau į ant ledo šito neužeis. Jisai yra per liaunas. O plaukti jo taip pat negali, jisai jau yra per storas. O tai va, tiem, kuriem čia juokas buvo iš to, kai aš užstrigau su to būriniu laivu. Tai čia juoko yra mažai iš tikrųjų, bet juoktis gali tik tai tie, kurie iš tikrųjų neturi patirties ir tokiose sąlygose nebuvo. Visą laiką juokiasi kvailiukai, nieko nesuprantantis. Man jau dabar šakutės. Ką, tau šakutės? Noriu krantą. Jo, bet krantas yra šalia. Na, va, nežinau dabar ką daryti, ar bandyti vienam man plaukti, paliekus Aistę, ar ką daryti. Ne, musiau reikės
Musiau gelbėjimo operacija neprasidėjusi, tiesiog įpusėjusi jau ir pasibaigė. Taigi, labai gaila. Teks tą jachtą žiemoti jau čia lede. Tikėkime, kad pikti žmonės jos neišvoks. Todėl, kad čia keliauja žmonės su pačiūžomis. Daug čia žmonių būna. Čia netgi autoralis būna. Motoralis. Na, žodžiu, tiek žinių. Liūdna. Tai įsivaizduojate, va tai va dabar aš čia ir varau. Reiškia, savo svorių bandau sulaužyti. Aistę palikau krante, tai valtis pakilo priekis. Tai bandau užlipti aš ant to ledo ir savo svorių sulaužyti. Bet taip dugnas dreba, kad baisu. Blim. Jo, toks ledas yra pats baisiausias, kaip sakiau. Jeigu tu čia iškrisi, ledas tavęs neišlaikys, parplauk negalėsi, į valtį lipti negalėsi. Žodžiu, garantuota mirtelė. O tokie va nuotykiai pas mumi. Taigi nuotykiai tęsis. Pastrigo čiučiut lede. O, žiūrėk, pajudėjo. Ne, vietoj. Nu ką aš apie jį galiu pasakyti, trenktas, savaip trenktas, vat mato, ledas, čia prasibrauna, tiek kelią, aš nežinau, kiek jisai čia nuėjo laiko. Nu, davarė tiek ir toliau zulina. Vat visokių žmonių būna savaip trenktų, o šitam patinka ekstremai. Na, man atrodo, jau per didelė rizika, todėl, kad jau nepramušu su irklu, jau nepramušu. Reiškia, labai gaila, bet, blėt, kokį puskilometrį nuvariau nuo kranto, lygiai tiek pat liko ir valtis jau per daug braška. Taigi, misija išgelbėkime jachtutę neįvyko. Ir kas, užtat